dažnai mane klausia, kodėl aš darau tai, ką darau. Ir labai retai irgi taip pat supranta, nes koks klausimas, koks atsakymas. Ir aš nuolatos girdžiu visokias konkurencijas apie tai, kad kažkas geras, kažkas trendė, kažkas madingas, kažkas dabar populiarus. Mane niekada tai nedomina. Aš niekada nesu ko nevaržausi. Kodėl? Nes mano požiūris į visą tai kitoks. Nes aš, sakykime, ne tai, kad varžausi, aš darau viską dėl savęs. Aš noriu, turiu tikslų ir noriu jas pasiekti. Bet net ne tikslo pasiekti, o noriu įgyvendinti savo norą. Čia turiu paaiškinti labai giliai. Tikslas kažkoks toks sudėtingas. Aš jų nesirašau jau nemažai metų, nors praktikavau, tai tikslo pasiekti neįmanoma. Ir žmonės labai retai tai supranta. Ir negali, nes tu tikslą gali užsirašyti. Bet jeigu tu neturi noro, jeigu tu nenori, kaip tu jį pasieksi? Ir todėl aš stengiuosi daryti, ką aš noriu, o ne ką aš užsirašau. O ką man rašytis, jeigu aš žinau, ko noriu? Aš negaliu pamiršti tai, kas man patinka. Aš negaliu ir jūs negalit pamiršti, kas jums veža, patinka. Bet tas tikslas, kuris reikia rašyti, pristatyti kalendorių ir taip toliau, jūs nenorit to. Todėl aš siekiu tai, ko noriu. Ir aš noriu pastatyti kažką didelio, negriaudamas kitų. Čia turiu paminėti, kaip kiti bando pastatyti. Ir aš ne taip noriu pastatyti. Aš nekonkuruoju, nekritikuoju, neapkalbu ir nesiviliu, nors ir pataikiu keletą laidų, kai bandė mane jo televizijos. Nematau tame prasmės, nes tai, ką aš noriu pastatyti, tai yra daugiau negu kiti. Bet ne tam, kad sugriautus ar kritikuoti, ne tam, kad jie blogesni, ne tap geresnių. Man labai geras pavyzdys yra toksai. Dauguma žmonių, jeigu nori pastatyti mieste ar gyvenime, sakykime, gyvenime pastatą, ir nori, kad jis būtų aukščiausias, jie nesistengia pastatyti aukščiausią pastatą. Jie stengiasi sumenkyti, apkalbėti, sukritikuoti, sukonkuruoti, taip toliau sugriauti kitus. Ir kai tai sugriovi kitus, tu gali pastatyti tą dviejų aukštų trobelę ir sakyti, mano trobelė aukščiausia. Ašgi už, kad visi statytų didžiausius dangoržius, 100 aukštų, 200 aukštų, kiek tik norite, bet aš noriu, kad mano dangoržis būtų 500 aukščiausias, didžiausias, kad būtų efektyviausias, konkretus, kad būtų geriausias, kad būtų tik tai logiškai, kad nepasiduotų visokiom nesąmonėm, nes aš statau, o ne greunu. Aš kuriu, bet nekritikuoju. Ir visada to stengiuosi laikytis. Todėl ieškokite savo noro ir jums nereikės motivacijos ar pastangų. Ieškokite, ko jūs norite iš tikrųjų.